Taip, tai sveiki prisijungę prie šio seminaro. Noriu perspėti visus, kad šis seminaras bus įrašomas ir vėliau galėsit peržiūrėti vaizdo įrašą. Tai yra Švietimo mokslo ir sporto ministerijos bei Nacionalinės švietimo agentūros remiamas Lietuvos informatikos mokytojų asociacijos LINMA projektas pasirengimas informacinių technologijų valstybinių brandos egzaminų. Ir tai bus pirmoji paskaitos dalis. Šiame seminare aš jums papasakosiu apie skaitinės informacijos apdorojimo skaičiuoklę ir panagrinėsim įvairių metų egzaminų užduotis ir kokių ten reikėjo gebėjimų, kokių formulių ir kitų dalykų. Tai matau, kad mes turim 27 dalyvius ir sparčiai jie prisijungia. Tai viskas tvarkoj, kol padarysiu įvadinį įvadą, tai manau, kad dalyvių dar padaugės. Šio seminaro planelis būtų pažiūrėti, koks yra informacinių technologijų brandos egzamino vertinimas, pakalbėti apie skaičiuoklę ir jos nustatymus, paliesti formulės ir funkcijas, panagrinėti įvairių metų užduotis ir pasilikti laiko klausimams atsakymas. Jeigu būtų klausimų, drąsiai mane stabdykit, vėliau gal įrašą iškirpsim toj vietoj, jeigu turit neatidėliotinų klausimų. Jeigu tie klausimai gali palaukti seminaro pabaigos, tai tada juos kažkur pasižymėkit ir tikrai gale aš juos visus atsakysiu. Taip, tai pradėkim nuo vertinimo. Šitoj skaidriai matot, kad surinkus 51 tašką, tai virsta į 36 balus. Dabar, kadangi tai yra seminaras apie skaičiuoklę, tai peršoksim į skaičiuoklės failą ir pasižiūrėsim, kaip tai realybė atrodo. Tai jeigu jūs ateinate į egzaminą ir surenkate 50% galimų taškų, tai virsta jums 35 balais. Tai reiškia, vien pasikliauti testų Word'u ir Excel'u nevertėtų, nes jeigu prarasi, tarkim, kokius pamodeliuokim 5 taškelius ir surinkus 45 taškus, tai bus tik tai 32 valstybinio brandos egzamino balai. Iš kitos pusės, lygiai tokia pati situacija, jeigu jūs ateisit tik su programavimo žiniomis ir nedarysit testo ar nespręsit Word'ą ir Excel'į, lygiai taip pat surinkus, tarkim, idealiai visus taškus iš programavimo, tai virs į 35 balus. Aš visada mokinukam rekomenduoju daryti visas užduotis, surinkti bent 69 taškus, kadangi jie virsta 69 balais. Viršius šitą ribą, kiekvienas taškelis atneša papildomą naudą. Yra surinkus 70 taškų, matote, jau turim 71. Surinkus 80 taškų, tai virsta į 88 balus. Surinkus 93 taškus, jūs jau galite gauti 100. Tai reiškia, iš visų užduočių galima išbarstyti keletą taškelių ir dar gauti 100 balų. Grįžtam atgal iš skaidrių, prie skaidrės ir žvilgtelkim į vertinimo lentelę. Tikriausiai jūs žinot, kad egzamine mes turim 10% saugiam ir teisėtam informacijos bei interneto naudojimui, tai būna testas 20% užima tekstinių dokumentų maketavimas, 20% užima skaitinės informacijos apdorojimo skaičiuoklę, tai būtent šią temą mes paliesim, ir 50% užima 2 arba 3 programavimo užduotis. Dabar kokia būna įranga egzamine? Egzamine gali būti skaičiuoklė ne ankstesnė kaip 2010 metų. Tai reiškia, kad gali būti 20, 2013, 2016, 2019 ar naujesnių metų Excel versija.
Taip pat gali būti LibreOffice versija. Tai reikėtų, aišku, nepasikliauti viena skaičiuoklės versija, bet galbūt panagrinėti jų skirtumus. Ir čia mes nuo 2013 metų skaičiuoklės turim atsiradusius diagramų 3D mygtukus. Nuo 2016 metų Excelio versijoje atsiranda paieška, kuri veikia net ir atjungus internetą, tai yra ieško skaičiuoklėje vienos ar kitos funkcijos. Vėliau dar papildo Excelis naujomis funkcijomis, tokiomis kaip ifs, lookup ir panašiai. Taip pat skaičiuoklė turėtų būti lokalizuota. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad Excelis greičiausiai bus lietuviškas, bet aš jums norėčiau parodyti, kaip galima pasikeisti skaičiuoklės kalbą. Tai jeigu grįšim atgal į Excelį ir nueisim į failas bei parinktis, mes matysime skirtuką kalbą, kurio jūs galite pasirinkti norimą kalbą, kuri, aišku, turėtų būti įdiegta. Tai jeigu mes norim angliškos versijos, mes tiesiog pasirenkam anglų, perkeliam aukštyn, kad jinai būtų pagrindinė, spaudžiam gerai. Be abejo, Excelis mums pasakys, kad reikia Office'ą paleisti iš naujo, todėl jeigu aš uždarysiu Excelį ir atidarysiu dar kartelį, jis jau man turėtų atsidaryti angliškas. Pažiūrėkime, ar taip yra. Taip, matot, startuoja. Ir dabar Excel'is meniu punktai yra angliški. Tai čia galima tokią galimybę pasinaudoti ir persijungti. Tai grįšiu atgal. Nuėkim į kalbą ir pasirinkim atgal lietuvių. Tai remsiuosi pagrindę lietuvišką aplinką. Dar kartelį perkaukim Excel'į, kadangi po kalbos keitimo reikia iš naujo paleisti. Nu, ir atsidarykime mūsų reikalingą failą. Gerai, judam tolyn. Tai, kaip ir minėjau, jūs galite failas parinktis, ne tik pasikeisti kalbą, bet ir pasirinkus skirelį išsamiau pasikeisti matavimo vienetus bei skiriklius. Tai yra galima naudoti skiriklį kablelį arba nurodyti kitokį, nes kartais Excelis priklausomai nuo sistemos nustatymų formulėje deda kablelį arba kabletaškį, tai būtent nuo sistemos nustatymų tai priklauso. Taip pat galima nurodyti liniuotės matavimo vienetus, ar tai bus centimetrai, ar tai bus coliai. Šiandien pirmoje dalyje mes paliesime tris pirminius skirelius, tris pagrindinius skirelius, kurie būna egzamine. Tai yra matematinės, trigonometrinės, statistinės datos ir laiko funkcijas, loginės funkcijas, bei santykinės, absoliučias ir mišrėsias langelio koordinatės. Likusius punktus rikiamą, atranką, diagramų vaizdavimą ir spausdinimo nuostatas pasiliksim seminaro antrai daliai, kuri bus šį šeštadienį. Pradėkim nuo to, kad dažnai egzamine paprašo suformatuoti langelį. Ir čia vėlgi grįžkim į Excelį, kad nebūtų taip nuobodu ir pasirinkim formatą. Tai jeigu aš nurodysiu formatą, kad tai yra kažkoks skaičius, jūs matysit, kad visur yra vienetukai. Reiškia, tą patį vienetuką priklausomai nuo formato Excelis gali atvaizduoti skirtingai. Pasirenkam valiutą, valiutos formatą ir skaičiuoklė uždeda atitinkamą euro šiuo atveju ženkliuką. Pasirenkam, kad tai yra trumpasis datos formatas ir matot, kad vienetukas tampa data 1900 sausio 1 diena. Galime taip pat pasirinkti ir ilgai datos formatą, kada yra užrašyti metai, mėnuo, diena. Taip pat galima paversti tą patį vienetuką į laiką ar į procentus. Tai skaičiuoklė užrašytą skaičių priklausomai nuo formato gali atvaizduoti skirtingai. Jeigu šitų formatų greitų
išrinktųjų nepakanka, galima išsikviesti daugiau skaičių formatų ir pasirinkti ne tik jau sukonstruotus duotuosius formatus, bet taip pat pasirinktiniam užrašyti savo formatus, kur pavyzdžiui YY yra metai, MM mėnuo, DD diena. Tai čia galime konstruoti savo formatus. Ko dažniausiai prašo egzaminas? Nustatyti, kiek bus rodoma skaičių po kablelio. Tai galima pasinaudoti ir šitaisiais greitaisiais mygtukais, kada mes turim vieną mygtuką, kuris didina po kablelio rodomą tikslumą, kitas mažina. Gerai, grįžkime atgal prie skaidrių. Tai kaip ir minėjau, galima pasinaudoti meniu punktu arba Ctrl-Shift-F mygtukų kombinacija iškviečia formatavimą ir tokiu būdu galim suformatuoti tekstą langelius. Toliau pakalbėkim apie formulės. Excel'e reikia mokėti ne tik funkcijas, bet ir mokėti užrašyti formulę. Formulėje, be abejo, žinot, pradedame ženkliukų lygų, vėliau formulėje naudojame langelių adresus, pavyzdžiui, A1, taip pat įvairius ženklus, tokius kaip daugyba, sudėtis, atimtis, galbūt rečiau naudojamas kėlimas laipsnių, taip pat galima prie rezultato pridėti, naudojant end ženkliuką, tekstą, kuris yra rašomas kabutėse. Formuojant formulę, kartais gauname klaidos pranešimus. Naudinga žinoti, ką šitie klaidos pranešimai reiškia. Null pranešimas yra gaunamas, jeigu nurodot klaidą arba klaidingai diapazoną. Taip pat galit panaudoti tarpą vietoj kablelio. Pranešimas ref rodomas tada, kai jūs kreipiatės į nesamus langelius, tai dažniausiai būna tada, kada jūs turit parašytą formulę, vėliau ištrinat stulpelį ir gauna štai tokį pranešimą. Div nulis skaičiuoklė jums bando pasakyti, kad dalinate iš nulio, kas yra negalimas veiksmas. Valuje bandote sudėti, suskaičiuoti tekstą. Name. Naudojate neteisingą langelio pavadinimą arba adresą. Ir grotelės be abejo reiškia, kad netelpa atsakymas langelyje ir jį reikia tiesiog praplatinti. Taip, pereinam prie egzamino nurodymų, tai ką jūs turėtumėte žinoti. Tai naudinga prieš egzaminą be abejo prisiminti pakartoti įvairias funkcijas, tokias kaip apps, sinusas, kosinusas, p, round, sumif, trunk, count, countif, today, date, sum, min, max, average paskirtį. Tai šiandien būtent šitas funkcijas ir panagrinės. Galima ir paieškoti tų funkcijų tarp visų naudotų, bet jų yra labai daug. Ir jeigu egzamino metu jūs įsijungę funkcijos įterpimą, pradėsite ieškoti funkcijų ir skaičiuoti, ką tos funkcijos daro, greičiausiai jums nepakaks laiko kitom užduotim. Todėl tikrai pravartu ir naudinga tiesiog prisiminti, kokios yra funkcijos ir ką jos daro. Gerai, pačios paprasčiausios funkcijos yra tokios kaip sum, kuri sudeda reikšmes, average, gražina langelių vidurkį arba argumentų vidurkį, min randa mažiausią reikšmę ir max randa didžiausią. Kad nebūtų taip nuobodu vien tik tai skaidrėse, aš pasiruošiau ir įdėjau įvairių metų užduotis, kurias mes ir šiek tiek panagrinėsim. 2015 metų užduotis duota sąlyga, kad turim 4 merginas ir 4 vaikinus. Merginos M1, M2, M3, M4, vaikinai B1, B2, B3, B4. Dabar reiktų labai atidžiai skaityti, ko jūsų prašo formulės.
Tai šiuo atveju, jeigu pradėsim nuo pačių paprasčiausių, tai langelėje C9, iš karto pasižymiu, kad būtų aišku šiame langelėje, mums reikia įrašyti formulę, kuri suskaičiuoja, kiek iš visos lyvų suvalgė mergaitė. Na tai atrenkam pagrindinius dalykus, randam, kad štai šiuose langeliuose mes turim mergaičių duomenis ir tiesiog galim panaudoti paprasčiausią formulę tokią kaip lygų bei sudėti atskirus langelius. Spaudžiam ant langelio, formuliai iš karto atsiranda langelio adresas ir taip sudėt. Panaudojo paprasčiausią sumą. Langelėje G9 įrašykite formulę, kuri suskaičiuoja, kiek iš visos lyvų suvalgė berniukai. Na, berniukai pas manęs yra atitinkamai čia. Nereikia nusigasti, kad tai yra nuliai. Aš vis tiek rašau formulę. Šį kartą galbūt parašysiu truputėlį protingesnę. Tai yra panaudosiu funkciją sum. Atidarau skliaustelius. Pažymim pelytę norimus langelius. Matot, kompiuteris iš karto rašo rėžius nuo G7 iki J7, uždarom skliaustelę, spaudžiam Enter ir gaunam 0. Be abejo, 0 viskas tvarkoja, nes čia yra 0. Jeigu kažkur įrašytumėm tretuką, matom rezultatas pasikeičia, formulę parašėm teisingą. Taip pat 2015 metų užduotyje paprašė paanalizuoti formulę ir įrašyti formulės fragmentą, kuris nustato, kiek slyvų buvo išdalinta kitiems mokiniams. Tai sako, analizuokite G3 įrašytą formulę. Tai iš karto pasižymim, štai šitas langelis yra G3. Jį reikia paanalizuoti. Šiek tiek padidinsiu, kad geriau matytumėt. Dabar reikia rasti fragmentą, kuris nustato, kiek slyvų išdalinta. Fragmentą, kuris išdalinta. Tai turim pilną formulę ir dabar reikėtų, o koks čia galėtų būti fragmentas. Ne? Tai reikėtų neeksperimentuoti, o rasti tą fragmentą ir tiesiog jį, kad ir nukopijuoti. Šiuo atveju fragmentas būtų suma, jį galiu nusikopijuoti ir įsiterpti. Tai reiškia, suma mano paskaičiuoja. Aha, čia jis nenori terpti, galima pabandyti perrašyti arba tiesiog nukopijuojam ir įterpiam. Du kartus pelytę paspauskite ir tada įsiterps tada. Okay. Ačiū, teisingai, ačiū labai iš pastebėjimą. Tai va, tai fragmentas konkretus, tai jį galima perrašyti, bet patogiau nukopijuoti, kad tiesiog jisai nedingtų. Na ir toliau, C15 sako, įrašykite tos pačios formulės fragmentą, kuris nustato, kiek slyvų gavo pirmasis berniukas, jeigu jų dar buvo. Ir čia vėlgi, koks yra tas fragmentas arba atranka, tai mes turime tą vienetuką ir jeigu mokinys įrašo žodį vienas, tai jis netiks. Todėl, kad pačioj formulėj buvo fragmentas štai šitas vienetukas. Tai čia vat reikėtų irgi to tikslumo ir nedaryti tokios klaidos, o atsakymas būtų tiesiog vienetukas. Na, paimkim dar kažkurių metų užduotis, tarkim 2016 metų vidurkius ir vėlgi labai atidžiai panagrinėkim sąlygą. Langeliuose D2, D3, tai reiškia šituose langeliuose, apskaičiuokite vidutinį mokinio greitį, atliekant pratimus gegužės 30 dieną. Ir čia neįsiskaičiusi sąlygą galima paimti ir visų paskaičiuoti, tarkim, bėgimų. Čia prašo atliekant pratimus gegužės 30 dieną. Tai reiškia, aš turiu tiesiog iš šitų langelių paimti duomenis ir juos atitinkamai paskaičiuoti.
Tai koks čia būtų tas vidutinis arba vidurkis? Tai gegužės 30 dieną aš matau, kad rezultatas buvo 1650. Tai reiškia, aš tiesiog galiu sudėti ir padalinti iš 6. Nes buvo atitinkamai 6 minutės. Jeigu prašo 50 metrų bėgimo, tai atitinkamai galiu paskaičiuoti 50 metrų. Gerai, grįžkim truputėlį atgal prie skaitlių ir judėkim prie kitų sudėtingesnių galbūt formulių. Tai funkcija apps gražina skaičiaus modulį ir tas modulis tai yra tiesiog gražinamas skaičius be savo ženklų. Tai reiškia, kad jeigu aš noriu gražinti penketuko, tai rezultatas bus penketukas. Jeigu aš noriu gražinti neigiamą skaičiaus modulį, tai atitinkamai absoliutaus minus 5, rezultatas turėtų būti 5, matau, kad čia yra padaryta klaidelė, reikėtų ją pataisyti, ir jeigu buvo minus 4, tai modulis būtų 4. Funkcija pi gražina skaičiaus pi rezultatą arba konstantą, kuri yra 14 skaičių po kablelio tikslumu. Tai jeigu tiesiog užrašysit pi, jinai gražins 3,14, na ir atitinkama kiekį skaičių po kablelio. Taip pat tą rezultatą vėliau galima dalinti iš dviejų, dauginti, sudėti ir panaudoti kituose skaičiavimuose. Sinusas. Ką reikėtų žinoti su sinusu? Sinusas reikėtų atkreipti dėmesį, kad jisai gražina skaičiaus kampo radianais. Tai reiškia, kad jeigu argumentas yra duotas laipsniais, jį turėtumėt paversti į radianus ir tik tada skaičiuoti sinusą. Tai šitą galima padaryti naudojant funkciją radians arba tiesiog panaudoti prieš tai minėtą funkciją pi ir padalinti į 180. Ir čia pavyzdys, sinusas pi, mes turim 0, pi dalinam iš 2, tai reiškia, atitinkamai bus rezultatas 1, taip pat galima naudoti funkciją vidu, štai šitas paskutinis užrašymas yra, kad aš 30 laipsnių pradžioje pasiverčiu į radianą ir tada apskaičiuoju sinusą. Lygiai taip pat veikia funkcija kosinusas, tik jinai gražina duoto kampo kosinusą. Vėlgi galioja tos pačios formulės, kad mes naudojam radianus, tai yra funkcija radians, kuri iš laipsnių paverčia radianus, arba naudojam pi padalinta iš 180. Gerai, round ir trunk labai dažnai egzamine paprašo suapvalinti skaičių ir tam panaudoti funkciją. Tai round funkcija apvalina iki nurodyto skaitmens, tai reiškia, iš toj funkcijoje mes turime dvi dalis, tarkim, round 2,5, kabletaškis 1. Tai šiuo atveju skaičių apvalina iki vienos dešimtainės dalies ir gaunam 2,2. Jeigu mes nurodom, tarkim, šio skaičiaus 2,1491, atitinkamai suapvalinsi mažesnę pusę pagal matematinės taisyklės, na ir lygiai taip pat aš galiu suapvalinti ir minusinį arba neigiamą skaičių. Taip pat galima panaudoti papildomas funkcijas tokias kaip round up arba round down. Tai round up visada apvalina iki didesnio skaičiaus, o round down iki mažesnio skaičiaus.
Nu ir paimkim kažkurių metų duomenis ir pažiūrėkim, kaip ten šitą dalyką galima atlikti. Tai grįžkim į mūsų Excel'į ir 2018 metų užduotis, kada paprašė, vėlgi skaitom įdėmiai sąlygą, naudodamiesi formulėm ir funkcijom užpildyti atitinkamus langelius. Ir šitam langelį G4, pasižymėkim vėl jį atskirai, reikia rašyti formulę, kuri suskaičiuotų, kiek buvo populiariausių studijų krypčių studentų, kur studijuoja ne mažiau negu 5000 studentų. Tai čia šiuo atveju reikėtų panaudoti COUNTIFą, mes vėliau jį panagrinėsim, kuris atrenka. Bet vėliau G6, tai šitam langelėje, reikia įrašyti formulę, kuri suskaičiuotų, kiek vidutinė. Jeigu neturit klausimų, paprašysiu išsijungti mikrofonas, nes kažkieno labai traška. Tai G6, grįšim prie COUNTIFO, kada nagrinėsim skaidrėse, įrašykite formulę, kuri suskaičiuotų, kiek vidutiniškai studijavo studentų. Ir čia labai paprastai mes galime panaudoti funkciją average, kurioje nurodyti tinkamus kriterijus. Iš jų atveju aš turėčiau, žiūrėkit, labai pasižiūrėti, kad yra 2015 ir 2016 metų. Tai reiškia, atitinkamai pasižymėme šituos duomenis, tai yra tų metų studentus, ir formulė apskaičiuoja vidurkį. Ne, gavom 2650, galima tiesiog supelytę pasižymėti ir štai apačioje matyti, koks yra vidutinis, koks yra kiekis, kokia yra suma. Tai pasitikrinau, tai tikrai tokį atsakymą gavau. Žiūrim toliau. Atsakymą pateikite dešimtųjų tikslumu, tam naudodami apvalinimo funkciją. Na ir tada suprantu, kad aš negaliu štai šiais mygtukais suformatuoti, nes manęs prašo panaudoti apvalinimo funkciją. Tai reiškia, rezultatą, kurį man duoda funkcija average, aš turėčiau suapvalinti ir tam panaudoju funkciją round, kurią panagrinėjau. Apskliaudžiam round, matom, kad round turėtų gauti skaičių, tai skaičių jisai gauna iš funkcijos vidurkio average ir kabletaškis toliau matau, kad funkcija prašo nurodyti, koks bus tikslumas. Jeigu prašo pateikti dešimtųjų tikslumu, tai reiškia, reikia vieno skaičiaus po kablelio ir štai turime funkciją, kuri suapvalina. Gerai, grįžkim truputėlį prie skaidrių ir judam tolyn. Kita funkcija, kurią reikėtų žinoti ir kurią irgi prašo panaudoti, tai būtų funkcija trunk. Dabar funkcija trunk skiriasi tuo, kad jinai paverčia skaičių, pašalindama jo trukmeninę dalį. Tai reiškia, jinai irgi apvalina, bet ne pagal matematinės taisyklės, o tiesiog atmesdama po kablelio. Tai jeigu net aš turėčiau 7,9 ir panaudočiau funkciją trunk, tai rezultatas būtų 7. Iškia, tas po kablelio būtų atmesta dalis ir matematiškai naudojant funkciją round aš gaučiau 8, o naudojant funkciją trunk rezultatas lieka 7. Taip pat trunk veikia ir su neigiamais skaičiais bei po kablelio, tarkim 0,499, apvalinu iki dviejų skaičio po kablelio ir rezultatą gaunu 0,49, paskutinis devintukas būna atmestas. Tai labai egzamine irgi reikėtų atkreipti dėmesį, kokios funkcijos jūsų prašo. Gerai, pereinam prie šiek tiek rimtesnių funkcijų ir viena tokių iš jų būtų SUMIF, kada mūsų paprašo susumuoti reikšmes esančias tam tikrame diapazone. Tai funkcija SUMIF turi tris dalis, trečia dalis nėra būtina. Pirma dalis – diapazonas, reiškia nurodo langelius, kuriuos turėtumėt įvertinti, kriterijus, pagal kokius kriterijus jūs atrinksit, jeigu norėsit juos suskaičiuoti, ir
gali būti taip, kad jūs žiūrit, pavyzdžiui, pagal lytį, o skaičiuojat vidurkius. Tai trečioje dalyje galite nurodyti, kad jis žiūri pagal, tarkim, stulpelį A, bet sumuoja pagal stulpelį B. Dabar dažnai tiek sum ife, tiek count ife mums reikia suformuoti kriterijų. Ir jeigu paprastas toks kriterijus, kaip pavyzdžiui 17, daugiau už 30, A5 dar visiems yra aiškus, tai konstruojant sudėtingesnį kriterijų, būna iškyla ir sunkumų. Čia reikėtų atsiminti, kad klaustukas pakeičia vieną simbolį, o žvaigždutė pakeičia dalį simbolių. Tai reiškia, atrinkdamas inf su žvaigždute, aš galiu gauti visus rezultatus, kurie prasideda raidelėm inf ir baigiasi kažkokiais kitais skaičiais. Na ir čia pavyzdys. Jeigu aš turėčiau duomenų lentelę ir panaudojęs funkciją sumif, nurodyčiau, kad mano duomenų diapazonas yra A2, A5, kas yra vaisiai arba daržovės, ir kriterijus kabutėse, kadangi tai yra tekstas, būtų vaisiai, rezultatą aš galėčiau sumuoti ne iš A stulpelio, bet iš C stulpelio, reiškia, atitinkamai sudėčiau 900 ir 1000 ir gaučiau rezultatą 1900. Jeigu pavyzdys būtų žvaigždutės, tai tada aš galiu nurodyti kriterijų, kad imtų nuo B1 iki B5 žvaigždutė I. Tai reiškia, kad gali prasidėti bet kokiu simboliu, bet baigtis į raidėlę, tai atitiktų iš šito kriterijos pomidorai, apelsinai, bananai ir vėlgi sudėti C langeliuose esančias reikšmes, kurios atitinka kriterijų. Tai reiškia, sudedam pomidorai, nes baigėsi į, apelsinai, nes baigėsi į ir bananai. Tai bendras rezultatas gaunasi 4000. Ir galima konstruoti sudėtingesnį kriterijų, kaip pavyzdys. Vėlgi, žiūrim langelius tuos pačius C, nu gal šiuo atveju kitus skaitinės reikšmės C2, C5, ir noriu, kad tai būtų daugiau negu E2 langelėje užrašyta reikšmė. Tai čia konstruoju kriterijų taip, kabutėse daugiau ir sujungiam su E2 reikšmė. Tai reiškia, rezultatas bus visos reikšmės, kurios yra didesnės nei E2 langelėje įrašyta suma. Tai šiuo atveju sudedam daugiau negu 1000 ir gaunam 3900, nes tik pirmi duomenys atitiko kriterijų. Dabar pavyzdėlių daugiau gal parodysiu su count if, kaip parašyti, nes jo labiau prašo panaudoti egzamine. Tai priminsiu, kad count skaičiuoja langelius, kurie turi skaitinės reikšmės arba skaičius. Tai reiškia, kad jeigu naudosiu funkciją count ir nurodysiu nuo A1 iki A5, tai rezultatas bus 2, nes data yra traktuojama kaip skaičius ir 100. Rezultatas 2 skaičiai. Jeigu parinksiu count ir A1, A5, tai reiškia visus šituos, bei B1, B7, tarkim, kažkokius didesnius, rezultatas bus 3, nes atitinkamai 3 skaičiai. Tuo tarpu count A, raidelė A, prideda tai, kad mes skaičiuojam langelius, kurių reikšmės nėra tuščios. Tai reiškia, parinkus nuo iki visus langelius, mes turime atsakymą 9, dėl to, kad tai yra 9 langeliai, kuriuose yra įrašyta kažkokia reikšmė, tai gali būti skaičius, tai gali būti tekstas, tai gali būti klaidos pranešimas. Dabar labai dažnai egzamine paprašo panaudoti funkciją, kuri atrenka pagal tam tikrus kriterijus. Tai galėtų būti count ifas, kuris veikia panašiai kaip sum ifas, tik tai skaičiuoja ne sumą, o kiekį. Vėlgi, funkcija turi dvi dalis. Pirmoji dalyje mes nurodom diapazoną,
nuo iki, tarkim, count if A2, A5. Tai reiškia, kad mano paims kalnus bei kriterijus kabutėse žvaigždutė S. Tai reiškia, kad atrinks visus kalnus, kurie baigėsi raide S ir rezultatas bus 2. Jau nesudeda, bet tiesiog gražina kiekį. Na, taip pat galime kriterijui įrašyti kabutėse, tarkim, daugiau negu nurodyta kažkokia reikšmė, pavyzdžiui, 8500, ir tada matom, kad 1, 2, 3, 3 langeliai atitinka kriterijų, rezultatas 3. Ir mano minėtas sudėtinis kriterijus, kada aš iš tų pačių B2, B5, B5 langelių atrenku didesnius negu jų vidurkis. Tai reiškia, kriterijus yra sudėtinis, jisai turi būti didesnis negu visų šitų langelių vidurkis ir pagal rezultatą gauno vienetuką. Gerai, dabar pereikim jau prie, vėlgi grįžkim prie Excel'io failiuko ir pasižiūrėkim, kaip tai reikėtų užrašyti įvairių metų egzaminuose. 2016 metų skaitmenų suma. Reikia įrašyti formulę, kuri apskaičiuotų skaičių A2 dešimtainę formą. Na, tai prisimenam ankstesnės skaidrės ir čia galima tiesiog rašyti paprastą formulę tokią kaip G2, tai šiuo atveju šitas langelis, padaugintas iš 100 000. Kodėl man tiek reikia dauginti? Dėl to, kad aš jį turiu paversti pagal duotą pavyzdį. Tai reiškia, mano pirmas skaičiukas turėtų būti pradžioje ir po to atitinkamas nuliukų kiekis. Plus kitas langelis padaugintas iš 10 000 plus atitinkamai langelis padaugintas iš 1000 plus ir tai visus kitus langelius sudedu. Jeigu taip atsitinka, kad man šiuo atveju, kaip matot, neleidžia supelytę pažymėti, tai aš, aišku, galiu ir rankiniu būdu įvesti, tai yra, matau, po I2 eina langelis J2, kuris turėtų būti padaugintas iš 100, plus langelis K2, kuris irgi daugintas iš 10, ir plus paskutinis langelis, tai būtų L2. Dabar, kad nesusimaišyt, galima rašyti ir iš kitos pusės. Tai reiškia, kad aš galėjau šitą skaičių plus sekantis skaičius padaugintas iš 10 plus kitas langelis padaugintas iš 100 plus langelis padaugintas atitinkamai didesnis iš 1000. Čia matau, kad jau vietoj pliuso parašiau daugybą. Plus H langelis atitinkamas padaugintas iš 10 000 ir plus paskutinis tai būtų G3 langelis padaugintas iš 100 000. Taip, jeigu nuliukų nesumaišiau, tai būtų gera formulė, bet matau, kad gavau netokį atsakymą, tai turėjo būti 1001. Aiškia, paskutiniai vietoj, tai patikrinkim 100 000 ir čia yra 10 000, 1110 ir 1, kažkur padariau klaidelę, L sudedam su K, sudedam taip, o čia va ne sudedam, o parašiau daugybą, tai reikia sudėti. Ir dabar rezultatą gavau tokį. Be abejo, jeigu kažkas tai labai turi daug patirties su skaičiuokle, čia buvo galima parašyti ir tokią lengvesnę formulę, tarkim, dešimtainis, dek, čiu, bin, dešimtainis į dvietainį ir nurodyti atitinkamą dešimtainį skaičių, taip ta formulė būtų konvertuotų dešimtainį skaičių į dvietainį ir rezultatą gautumėm tokį pat. Ir be abejo visus šitos skaičius arba parašytą formulę nukopijuojam ir visada pasitikrinam, ar gaunam teisingą rezultatą. Dabar toliau reikėjo T
Taip, nukopijuoti, čia tą padarėm. Toliau 3 taškai buvo skirta už tai, kad didėjimo tvarka įrašykite visas N reikšmes ir Q2, pasižymėm langelį Q2, įrašykite formulę, kuri apskaičiuoja, kiek kartų stulpelėje N, aiškiai šitame stulpelėje, kartuojasi atitinkama skaitmenų suma. Tai jeigu aš turiu skaitmenis nuo 0 iki 6, tai aiškiai aš turėjau pratesti šitą seką, bei parašyti funkciją, kuri apskaičiuoja, kiek kartų kartuojasi. Na ir matot, kad rezultatas yra kiekis, tai reiškia, aš turiu panaudoti funkciją count, kadangi turiu atrinkti pagal nurodytą skaičių, tai būtų count ifas diapazonas. Dabar diapazoną galime naudoti 2 būdais. Jeigu mes norime visą stulpelį paimti, tai galime tiesiog spustelti ant N stulpelio ir jis bus pažymėtas visas. Kitu variantu aš turėčiau užrakinti, kad formulė kopijuojant nesikeistų, bet apie tai gal šiek tiek vėliau. Kabletaškis kriterijus. Dabar koks yra kriterijus? Jeigu rašysiu ranka nuliukos, bus negerai, nes užduotis sako formulę kopijuokite į kitus langelius. Aiškiai, kopijuojant aš turėtų mano atitinkamas skaičius keistis, tai kriterijus būtų langelis F2. Uždarau. Ir tą formulę kopijuoju žemyn ir gaunu rezultatus. Taip, pažiūrėkim, ar mano kriterijus nedingo. Tai jeigu aš pažiūrėsiu, tarkim, Q6 langelį, aš matysiu, kad net kopijuojant kriterijų, jeigu aš buvau pažymėjęs visas stulpelį, jisai visas ir išlieka. Tuo tarpu skaitmenų suma kiekvieną kartą ima vis kitokią, tai reiškia kopijuojant formulę, ima 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ir taip toliau. Apie užrakinimą ir dolerių ženkliukus šiek tiek vėliau. Gerai, dar paimkim kokių kitų metų egzaminą, pavyzdžiui, 2018 metų studijos. Vėlgi, reikėjo paskaičiuoti G4, įrašykite formulę, kuri suskaičiuotų, kiek 2015-16 metų buvo populiariausių studijų krypčių, kurias studijuoja ne mažiau kaip 500 studentų. Skaitant sąlygą reikėtų išskirti esminės dalis. Šitam langelį suskaičiuoti, kiek ne mažiau kaip 5000 studentų atitinkamų metų. Tai reiškia, jau galvoju iš karto, man kirba, kad tai galėtų būti count ifas. Dabar jeigu jo nemoku gerai parašyti, galima pasinaudoti ir vedliu. Tai šį kartą parodysiu su vedliu. Įsiterpiam funkciją. Jeigu čia nerandam count ifo, galima parinkti ne vėliausiai naudotas, o visas. Nes tai priklauso nuo jūsų prieš tai naudotų funkcijų. Bei paspaudus klaviatūroj C raidelę, man iš karto nueina prie tinkamų funkcijų, tai yra tos, kurios prasideda C raidelę ir belieka tiesiog rasti tinkamą funkciją. Dabar, kada jūs paspaudžiat ant funkcijos, jums iš karto rašo, ką ta funkcija daro. Tai čia net jeigu ir nelabai aš žinau, bet esu girdėjęs apie tokią funkciją countif, tai iš karto ją pažymėjus, matote, Excel'is sako, kad jinai suskaičiuos diapazono langelio atitinkančių tam nurodytą sąlygą skaičių. Spaudžiam gerai, vedlys atsiranda, paprašo nurodyti diapazoną ir iš karto sako, kad diapazonas yra langeliai, kurio reikšmės reikia apskaičiuoti. Tai šiuo atveju diapazonas turėtų būti 2015-16 metų duomenis, juos visus ir pasižymim. Toliau, kriterijus. Kriterijus prašė ne mažiau kaip 5000 studentų, kadangi tas skaičius niekur nėra įvestas ir neprašo susieti, tai jį gali tiesiog rašyti, kad daugiau negu 5000. Dabar, jeigu pasakyta ne mažiau, reikėtų labai atkreipti į ribinius atvejus. Ne mažiau, tai reiškia daugiau lygų.
Ir šitoj vietoj nepaskubėkit, pagalvokit, ar ta lygybė priklauso ar ne, nes taip galima nesunkiai taškelius ir paburstyti. Dabar atkreipkit dėmesį, aš nerašiau kabučių, bet vedlys automatiškai suprato ir uždėjo kabutes. Tai šiokia tokia nauda naudojant vedlį, kad jis už jūs pataisys formulę, uždės kabutes ir taip toliau. Spaudžiam gerai ir turim, kad šitų metų studijose studijavo 6. 6 atitiko kriterijų. Gerai, toliau pasižiūrėkim. Palyginimo IFA prieisim vėliau. Na, dar paimkim, kadangi COUNTIFAS labai labai dažnai prašomas, paimkim dar 2019 metų skaičiavimus ir pažiūrėkim, ko prašė tų metų egzamine. Taip, vėlgi, yra duoti duomenis, čia viskas skaitom, galbūt tų metų šiek tiek buvo sudėtingumas, kad moksleiviai nemoka už dujas ar elektrą ir ne visi žino, kaip ten tas abonementinis mokestis yra skaičiuojama. Tai perskaitom, kad mes turim keletą grupių. Pirma grupė iki 500 kubinių metrų, antra grupė virš ir galutinė suma susideda iš mėnesinio mokesčio plus dujų kainų. Jeigu man reikia suskaičiuoti, kiek yra G langelėje 9, vėlgi galiu iš karto pasižymėti, kur tas mano yra G9, tai jisai būtų čia. Aš turiu parašyti formulę, kuri suskaičiuotų, kiek žaliosios gatvės name yra pirmai grupiai priskirtų klientų suvartojusių ne daugiau kaip 500. Nu ir čia kriterijus gali būti arba, tarkim, vienetukas, čia gal būtų paprasčiau, nes pasakyta pirmai grupiai, tai tiesiog šį kartą rankiniu būdu žašysiu, aš žinau, kaip rašosi COUNTIFAS, aiškiai parašau funkciją COUNTIF, tada sako, koks turėtų būti diapazonas, tai diapazonas atitinkamai pasižymim visą klientų grupę. Ir kriterijus, kabletaškis, atitinkamai pirma grupė. Tai jeigu aš užrašysiu tiesiog į ir paspausiu Enter, aš gausiu 0. Tai reiktų prisiminti, kad tai jeigu yra tekstas ir aš nesinaudoju vedliu, tai aiškiai kriterijus tekstinis turėtų būti rašomos kabutėse, tai kabutėse rašau į ir gaunu, kad tokių klientų buvo 79. Nu ir dar kokią vieną su COUNTIFO, nes tikrai svarbi funkcija, kurią reikėtų žinoti, tai 2020 metų užduotėlė, kurie taip pat reikėjo įrašyti G2 langelėje. Tai čia būtų mūsų G2 formulė, kuris suskaičiuotų kiek kartų, vėlgi kiek kartų, iš karto kiekis asociuotis turėtų būti su funkcija count, įgyja atkarpoje reikšmes lygias G1 langelėje įrašytai reikšmė. Ir va čia vat jau paprašo mūsų kriterijų susijęti su konkrečiu laukeliu. Na, šį kartą vedliu parodysiu, kad būtų šiek tiek įvairovės, kad būtų greičiau galima atsirinkti vėliausiai naudotas ir čia mes visas turim, tai COUNTIFAS. Kriterijus turėtų būti vėl C stulpelis, tai galiu žymėti arba visą stulpelį. Na, šiuo atveju žiūrėkit, pabandžiau visą pažymėti ir man iš karto AC. Taip atsitinka todėl, kad langeliai yra sulėti. Štai šitie langeliai yra sulėti, tai tas variantas man netinka, reiškia pasižymiu jau nurodytus langelius. Ir koks yra kriterijus, tai šiuo atveju negaliu parašyti konkretaus skaičiuko, nes paprašo susijęti su atitinkamai G1 langelio reikšme, tai kriterijus bus būtent langelis G1. Ir spaudžiam gerai, matom, kad tai yra 4. Na, didžiausia reikšmė mes jau pakartojom, bet tai yra paprasčiausia funkcija max, kuri turėtų atitinkamai iš, max, kuri turėtų iš, vėlgi pažiūrėkim, iš ko jinai turėtų atrinkti,
tai funkcijos f. Ne, vėlgi reiktų labai pažiūrėti, kokie turėtų būti, koks turėtų būti diapazonas, iš kokio langelio turėtumėm paimti. Ir suskaičiuojam, kad tai yra 3. Lygiai taip pat galiu pasižymėti ir apačioj greitai pasižiūrėti, ne, vidutinis kiekis suma, trietukas pravertus greičiausiai didesnio nebūtų. Gerai, manau, kad apie kauntifą pakankamai buvo pavyzdžių, judam toliau su teorinė dalim. Dabar datos ir laiko funkcijos. Nors ir panalizavus paskutinių metų užduotis nereikėjo panaudoti, bet gali bet kada įdėti. Todėl turėtume žinoti keletą funkcijų. Today, gražina esamą datą. Ima kompiuterio laiką bei jį gražina. Ir turit jūs mokėti išskaidyti datą į 3 dedamasis. Tai yra diena, ką atlieka funkcija day, mėnesį, ką atlieka funkcija month, ir metus, ką daro funkcija year. Atitinkamai šitom trim funkcijom padavus datą yra gražinamas dienos, mėnesio bei metų reikšmės. Dabar jeigu jau žinot arba mokat išskaidyti datą į 3 dalis, jas taip pat reikėtų mokėti sujungti ir tą sujungimą atlieka funkcija date, kuri tiesiog iš duotų metų, mėnesio ir dienos gražina pilną datos formatą. Tik čia mes turime keletą niuansų. Kas, jeigu mes datai paduosim kitus metus, tarkim, ne virš 1900, bet kokius nors 1800 metus. Tai tada mums būtų gražinta 1900 plus įvesti papildomai metą. Tai reiškia, jeigu aš paduosiu 108, kas yra nuo 0 iki 1900, tai mano bus prie 1900 pridėtas 108 ir gausim 2008 sausio 2 dieną. Ne, sudeda šitas datas. Kitu atveju yra gražinami tiesiog metai. Dabar metus galime tiek pridėti, tiek atimti. Tai jeigu jūsų prašo užduotis, nurodykite, kokia data bus praėjus 50 mėnesių. Tai jūs galite paprasčiausiai pasinaudoti funkciją date. Ir jeigu turite tas 3 dedamąsias, metus, mėnesį ir dieną, tiesiog prie mėnesio pridėjus konkretų skaičių, pavyzdžiui, plus 50, bus gražinta data praėjus 50 mėnesių nuo konkrečios nurodytos datos. Tai būna kartais užduotelės, kas bus po 18 metų, kas bus po ten 25 mėnesių, tai šitą datą galim panaudoti. Dabar toliau kita dalis, kartais reikia patikrinti ne vieną, o kelis kriterijus. Ir čia mes turime logines funkcijas tokias kaip or, and, not, bei if. If praktiškai būna kiekvienam egzamine ir jį tikrai reikia žinoti. Tai if funkcija susideda iš 3 dalių. Sąlyga, kas bus, jeigu ta sąlyga yra teisinga, ir kas bus, jeigu sąlyga yra klaidinga. Paskutinės dalies galima ir nenurodyti, jeigu mums reikia patikrinti tik tai vieną dalį, kas bus, jeigu tiesa. Ir pavyzdukai. Jeigu A1 daugiau už 0, išveda teigiamas. Jeigu įrašom 5, atsakymas teigiamas. Jeigu rašom 0, kadangi nėra lygybės, gražina neigiamas arba 0, nu ir minus 3 neigiamas arba 0. Tai paprastas ifas yra šitoks. Jį reikia žinoti, taip pat kartais reikia mokėti ir parašyti sudėtinį ifą. Tai gal pradėkim kol kas nuo paprasto ifo ir atsiverskim, kad ir tą patį 2015 metų variantų užduotį. Prašo, langelėje K2 įrašykite formulę, kuri patikrina,
ar mergaitės ir berniukai suvalgė vienodai slyvų. Štai turim duomenis, juos reikia patikrinti. Tai paprastas sifas, pradėkim nuo vedlio, gal pirmą paprastesnio varianto, po to šiek tiek sudėtingesnį. Pasirenkam ifą, sako, patikrina loginę reikšmę ir rašom, ką mes tikrins. Tai ar suvalgė vienodai, ne? Tai reiškia, lyginam, ar vienas langelis bus lygus kitam langeliui. Kažką ne taip. Gerai, dar kartą. Ar mergaičių kiekis bus lygus berniukų kiekis. Jeigu lygios, tai tada atsakymas turėtų būti sutampa. Kitu atveju ne. Kaip matot, vedlys uždėjo automatiškai kabutes, rašant rankiniu būdu, kadangi atsakymas yra tekstas, tų kabučių reikia. Spaudžiam gerai, matom nesutampa, du kartus spustelim ant apatinio dešinio kampučio, formulė nukopijuojama iki lentelės pabaigos ir tiesiog užmetam akį ir atitinka. Taip, sutampa, sutampa, visur kitur nesutampa, reiškia formulė parašiau gerai, vertėtų tiesiog pažiūrėti, ar logiškai rezultatai atitinka. Gerai, kitų metų, 2018 metų studijos irgi paprašo palyginti 2014 ir 2015 metų studentų skaičius ir pateiktų žodį nesumažėjo, jeigu padidėjo arba liko toks pat, arba sumažėjo, jeigu studentų skaičius sumažėjo. Nu ir vėl, ifas. Šį kartą gal užrašysiu rankiniu būdu ir tik tai reikia pažiūrėti, o kurių čia metų duomenės mes turėtumėm patikrinti. Tai šiuo atveju mes tikrinam 2015-16 metų duomenės, tai būtų C4 ir atkreipiam dėmesį, sako, jeigu padidėjo arba liko toks pat. Tai reiškia, aš turiu rašyti daugiau lygų, nes padidėja arba lieka toks pat. Va šito vietoj nepaskubėkit ir sakiau, pagalvokit, ar reikalingas tas lygų ar ne. Nu, ir jeigu šitas skaičius yra lyginamas su 14-15 metų duomenimis, tai būtų atitinkamai langelis B4, jeigu taip, tai atsakymas būtų nesumažėjo, įrašau kabutėse, tai lietuvių kalba. Kitu atveju, kabletaškis, kas atsitinka, jeigu klaidingai, vėlgi atsakymas kabutėse, turėtų būti žodis sumažėjo. Uždarom, enter, ir pažiūrim. Aha, skaičius buvo 71, dabar tapo 62, logiškai jis tikrai sumažėjo, du kartus praktelėm už apatinio kampučio, visos formulės nusikopijuoja ir šiek tiek palyginam rezultatus, šituo atveju nesumažėjo. Šituo atveju nesumažėjo, gal yra koks nors variantas, kur yra lygus. Taip greit nemato, bet tiesiog patikrinam, jeigu keli variantai atitinka, logiškai formulę parašėm teisingai, galim judėti tolyn. Ir dar vienas su ifu paimkim, 2020 metų trigonometrija. Vėlgi reikia rašyti langelėje D3 formulę, kuri palygintų atitinkamos funkcijos reikšmes su didžiausia reikšme ir pateiktų žodį didžiausia arba pakartotų, jeigu sutam. Na ir čia mišesias absoliučias dar prie to prieisim, tai galim iš karto kol kas parašyti paprastai. Taip, tai nu, šį kartą galima vėl vedlį panaudoti, pasirinkim vedlį, funkciją if ir ką reikia patikrinti. F funkcijos reikšmę tikrinam su D3 reikšmę. Ar jos yra lygios? Jeigu jos yra lygios, palygintų ir pateiktų žodį didžiausia, jeigu sutampa. Tai jeigu jos yra lygios, tai bus atsakymas didžiausia. Čia irgi reikėtų pateikti tokiu formatu, kokios prašo užduoties, tai yra D raidė turėtų būti didžioji. O jeigu yra klaidinga, sako pakartoti funkcijos reikšmę. Reiškia, aš turėčiau atitinkamai pakartoti, tai yra
C3 langelio atsakymą. Ja? Dabar, jeigu šitai padarysiu ir formulę nukopijuosiu, matysiu, kad atrodo visur bus vienoda ir galbūt gerai, bet palyginus kažkurią reikšmę, tai patraukim sąlygą, kad matytumėm, aš matau, kad mano šitą reikšmę lygina su atitinkamo tuščiu langeliu. Ir jeigu nepatikrinsit, ar gerai parašėt formulę, gali irgi tai būti. Ką reikėtų daryti, kad nevažiuotų žemyn, aišku, perėsim prie to, tai yra užrakinti. Tai šitoje vietoje aš turėjau užrakinti, kad nesikeistų didžiausia reikšmė. Tada daro mygtukas F4 arba dolerio ženkliukai, užrakina. Ir jeigu dabar šitą funkciją nukopijuotumėm ir patikrintumėm, nors atrodo rezultatai nesikeičia, mano lygintų jau funkcijos reikšmę su didžiausia reikšme ir formulė, nors yra kopijuojama žemyn, visada tikrina didžiausios reikšmės langelį. Gerai, tai su IFU turėjom pakankamai pavyzdžių, manau, kad grįžkim atgal į skaidrės ir judėkim į priekį. Dabar jeigu reikia sudėtingesnio IFO, tarkim, reikia patikrinti ne vieną, o dvi sąlygas. Tai tada arba turim tris atsakymus. Tarkim, skaičius yra teigiamas, nulis arba neigiamas. Ir moksleiviai, jeigu paprastą IFA parašo, tai tą dvigubą IFA kartais jo ir neparašo arba suklysta. Tai dvigubas IFAs yra šiek tiek sudėtingesnis, kadangi patikrinu vieną sąlygą, tarkim, jeigu langelis A1 daugiau už nulį yra teigiamas, ir tada turiu kitą sąlygą patikrinti, reikia parašyti antrą IFA, reikia atidaryti naujus klaustelius, reikia juos uždaryti, iš toj vietoj būna moksleiviai ir susimaišo. Tai dabar noriu gyvą pavyzdį parodyti, kaip galima tai padaryti. Grįžkim šiek tiek į tuščią ir tarkim, aš turiu čia parašytą kažkokį skaičius. Lietuvių kalba ir šitam langelį įrašom skaičių. Rezultatą aš norėčiau, kad formulė mano pateiktų teigiamas, neigiamas arba nulis. Tai reiškia, aš galiu įrašyti 15, tai turėtų būti teigiamas, nulis yra nulis ir minus ten kokie 6 būtų neigiamas. Tai man reikia rezultato, reiškia, rašau lygų, if ir tikrinu sąlygą. Tai jeigu šitas laukelis, šitas langelis yra daugiau už nulį, atsakymas būtų teigiamas. Dabar kitų atveju būtų neigiamas. Tai tokį IFA tikrai mokinukai jau moka, tikriausiai jūs mokat ir atsakymas yra neigiamas, 100 yra teigiamas, o 0 mano užskaito, kad yra neigiamas. Jeigu dabar man reikia parašyti tą trigubą IFA, tai aš turiu daryti taip. Jeigu moku, rašau rankiniu būdu, jeigu nemoku, šitoj vietoj parašiau, daugiau už nulį yra teigiamas, o čia aš dar turiu patikrinti, ar tai yra nulis, ar tai yra mažiau. Tai kaip man šitoj vietoj rašyti dar vieną IFA, tai galima, va čia žiūrėkit, prie funkcijų juostos pasirinkti norimą funkciją, tai šiuo atveju naują IFA. Kaip matot, mano tas naujas IFAs atsirado else klaidingoj daly ir dabar patikrinu kitą atvejį. Tai jeigu mano šitas skaičius yra lygus nuliui, tai tada atsakymas yra nulis. Kitu atveju, jeigu jis buvo neteigiamas ir ne nulis, tai aišku, atsakymas bus neigiamas. Tai taip galima konstruoti daug ifų. Šitoj daly, jeigu reikėtų dar kažką patikrinti, ištrinčiau, vėl įsidėčiau naują ifą ir toliau taip galėčiau tęsti tiek, kiek man reikia. Vedlys yra gerai, kad jis pats uždeda jums šitos kliaustelius, jų nereikia skaičiuoti. Turim 0, patikrinkim ar veikia, 100, puiku teigiamas, minus 5, neigiamas. Dabar kitas variantas, jeigu jūs rašot rankiniu būdu, tiesiog reikia atsiminti skliaustelių kiekį. Tai principas būtų toks. Ifas, sąlyga, loginis tikrinimas. Jeigu šita reikšmė yra daugiau už 0, tai būtų teigiamas. Kitu atveju, else daly man netelpa. Reiškia, dar turiu dvi sąlygas. Tai vėl if, vėl atidarom skliaustelį, vėl tikrinam, jeigu šita dalis yra lygus nuliui, tai tada atsakymas nulis,
ir kitu atveju atsakymas būtų neigiamas. Na, bet rankiniu būdu užrašiau, kada rašau skliaustelius, atkreipkite dėmesį, jie netgi būna kita spalva, tai reiškia, šitas skliaustelis atitinka šito atidarymą, dar vienas skliaustelis atitinka paskutinį, spaudžiu Enter, gaunam tą patį, ką ir parašiau vedliu. Teikiamas skaičius 0 ir minus 9 neigiamas skaičius. Na ir dar vieną tada noriu parodyti naujovę. Tai kaip įrodžiau, naujesnis Excel'is turi tokią funkciją ifs, kuriam nereikia rašyti tiek daug skliaustelių, jis principu rašosi tai. Sąlyga, kas atsitinka, jeigu ta sąlyga yra teisinga. Sąlyga, kas atsitinka, jeigu yra teisinga, sąlyga, kas atsitinka, jeigu yra teisinga, ir taip galiu tęsti be galo. Tai gal parodysiu ir šitą variantą, gal panaudosit ir praktikoje. Tai šiuo atveju, čia parašysiu, reiškia, rašau lygų, ifs, ir dabar rašau loginį tikrinimą. Tai loginis tikrinimas būtų toks pat. Jeigu šitas skaičius yra daugiau už 0, kas atsitinka, kabletaškis, tai bus teigiamas. Kitu atveju vėl rašau, matot, loginis tikrinimas, tai reiškia, jeigu šitas langelis yra lygus 0, kas atsitinka, tai yra 0. Ir toliau vėl loginis tikrinimas 3, tai jeigu atitinkamas langelis yra mažiau už 0, tai tada, kas atsitinka, jis yra neigiamas. Tai tokiu būdu man nereikia rašyti ifą ife, aš galiu panaudoti kiek noriu sąlygų, rašydamas sąlygą, kas jeigu teisingai sąlyga, kas jeigu teisingai, ir taip galiu tęsti tiek, kiek man reikia. Pažiūrėkime, ar tai veikia. Skaičiukas 5 visi teigiami, skaičius 0 visur 0 ir skaičius minus 4 yra neigiamas. Dabar, jeigu jūs konstruosit tą ifsą su vedliu, tai principas yra toks pat. Logika, kas jeigu teisinga, logika, kas jeigu teisinga, logika, kas jeigu teisinga, ir taip galiu, štai matot, kiek noriu prašyti tų loginių sąlygų. Gerai. Galim judėti toliau. Ir čia parodyta skaidriai, kaip tai atrodė. Mes pasižiūrėjom gyvai. O jeigu reikėtų labai labai daug rezultatų patikrint, tai irgi arba naudojat tą sudėtinį ifą, arba naudojat ifsą. Ir prieinam prie loginių funkcijų. And, or. Tai reikėtų tiesiog prisiminti, kad jeigu norit patikrinti daugiau negu vieną sąlygą, jūs galite panaudoti loginę funkciją and, kuri lietuviškai tariasi kaip ir. Ir pažiūrėkim, jos atsakymas yra tik tada teisingas, jeigu abi sąlygos teisingos. Reiškia, jungtukas ir yra griežtas. Jeigu nors viena sąlyga netitinka, yra klaidinga, atsakymas yra klaidingas. Arba funkcija or, kuri atitinka arba. Tai reiškia, arba pakanka nors vieno iš sąlygos atsakymų teisingo ir rezultatas yra teisingas. Tai čia priešingai. Klaidos pranešimą gaunam tik tada, kada abi sąlygos yra klaidingos. Ir pažiūrėkim tada iš karto praktiškai, esu pasižymėjęs, kad 2017 metais buvo reikalingas tas ifas ir loginės funkcijos. Taip, tai 2017 metų ir turėjo būti užduotis su spalvom. Tai net jeigu ir nežinot, kad kiekvieną taškelį atitinka 3 spalvos komponentės RGB, tai egzamine apie tai truputėlį papasakoja ir klausia, kiek yra baltos spalvos taškų, kada mes turim 255, 255, 255. Aiškiai, reikia patikrinti daugiau negu vieną sąlygą, jau galim panaudoti būtent jungtuką AND arba jungtuką OR. Šiuo atveju, jeigu visi komponentai turėtų būti 255, reiškia, tinka griežtas jungtukas IR. Plus buvo galima, jeigu reikia, panaudoti papildomiems tarpiniams skaičiavimams langelį H. Tai kaip čia šitam langelį buvo galima panaudoti? Tai rašom funkciją AND,
kuri tikrina logines reikšmės. Tai jeigu raudona spalva yra lygu 255 kablėtaškis, žalia spalva green yra lygu 255 kablėtaškis, mėlyna spalva blue yra lygu 255, tada mano atsakymas yra teisingas, aš galiu tiesiog spausti enter ir turėčiau logiškai matyti atsakymą true, jeigu tai yra tiesa, nukopijuoju formulę žemyn ir matau ten, kur atitinka visos reikšmės 255, atsakymas yra true, jeigu nors viena komponentė netitinka, atsakymas yra false. Toliau tęsiant, reikėjo suskaičiuoti, o kokią langelio dalį procentiškai tai sudaro. Tai šiuo atveju, nu gerai, kiek yra baltos spalvos taškų pradėkim nuo to. Mes tą funkciją jau pakartojom, tai aš prie jos ilgai neapsistosiu, tai būtų funkcija count if, kada mes imam diapazoną, tai vėl galim pažymėti visus langelius, kurių man reikia. Čia jau buvo pakankamai daug. Ir koks būtų kriterijus, tai kriterijų galima tiesiog įrašyti, kad tai būtų tiesiog true, tiesa. Ir mes turim, kad tokių langelių yra 56. Na, buvo galimas, aišku, ir kitoks variantas panaudoti, tai yra, na, kas gerai truputėlį orientavosi spalvose, matė, kad balta spalva, mes turim FFFFFF kodą, tai reiškia, kad visos trys dedamosios yra maksimaliai didžiulės, tai yra F16 sistema ir vietoj konkretaus true ir vietoj tarpinio rezultato mes galėjom tiesiog patikrinti štai kodo, visus kodus ir pažiūrėti kriterijus, ar tai yra. Na, kadangi tai kaip ir tekstas, grotelės ir atitinkamas 6 F raidės. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ir turėčiau gauti tą patį rezultatą, tai yra 56, bet jau nenaudojau tarpinio langelio. Gerai, grįžkim atgal prie mūsų loginių funkcijų. Ir paskutinė dalis, ką dar šiandien norėjau paliesti, tai būtent santykinės ir absoliučios bei mišrisios koordinatės. Jos yra reikalingos tada, kada mes norim užrakinti. Teorijos nėra daug, jeigu aš turiu santykinės koordinatės, jos yra be dolerio ženkliuko, reiškia kopijuojant tokias koordinatės žemyn, matot, kad jos keičiasi. Tai yra A1, A2, A3, A4 ir taip toliau, kopijuojant žemyn keičiasi eilutės numeris, kopijuojant į dešinę pusę atitinkamai keičiasi stulpelio raidė. Jeigu mes norim, kad kažkuriame atskirame langelėje rašyta reikšmė nesikeistų, mes ją turime užrakinti. Tai esu matęs, kad mokinukai stengiasi tuos dolerių ženkliukus uždėti, tai yra paprastesnis būdas, spaudžiam F4, atitinkamai iš santykinių gaunam absoliučias, tai yra su dolerio ženkliukais, dar kartą spaudžiam F4, perinam prie mišrių, kada yra užrakintas tik stulpelis, tarkim C, arba tik eilutė pirma, ir vėl F4 grįžtam prie santykinių ir taip ratuku galim keistis. Tai čia, kur rodžiu, kad reikėjo užrakinti, tai turėjo būti, pabandykim pereiti 2017 metų užduotėlę nespalvotą. Čia galima pabandyti ją padaryti. Tai sako, yra duotos formulės, tie patys taškai, reiškia nieko čia kažkaip sudėtingai nereikia mąstyti, bet pasakyta, kad skaičiamuose turėtumėt panaudoti C, D ir E įrašytas komponentų reikšmės. Reiškia, šitos langelius pažymio reikia panaudoti būtent konkrečių langelių reikšmės. Ir plus, sako, jie gali kisti. Reiškia, čia galima įrašyti kitokius. Tai negalima naudoti skaičių, reikia naudoti koordinatą. Tai atitinkamai pasižymėm pirmą formulę. Pirmai formulė yra duotas tiesiog, tai
0,299 tai būtų langelis C3, padauginom iš R reikšmės, tai būtų šita, plus 587 tai atitinkamas langelis padauginta iš G ir plus E2 padauginta iš atitinkamos reikšmės. Dabar jeigu šitų langelių neužrakinčiau ir kaip rodžiau, nukopijuočiau žemyn, tai iš karto gaučiau pranešimą valoje. Tai nueinu ant formulės ir ką aš matau, kad jis bando paskaičiuoti langelio reikšmės sudauginti, o langelio reikšmės yra tekstas. Todėl ir pranešimas gaunasi valoje. Iš karto žinodamas, kad valoje tai yra tekstas, suprantu, kad neužrakinau reikšmių, kurias rakinu štai žaliuose langeliuose įrašytas reikšmės. Tai jas tiesiog užrakinu. Tiesa, jeigu jūs turite nešiojamą kompiuterį, kartais būna tas F4 yra priskirta kitokia reikšmė F4 klavišui, tai tada reikia paspausti atitinkamai papildomą FN funkcinį klavišą ir taip užrakinti, ką aš ir dabar darau. Užrakinam, nukopijom formulę, prateskime iki pabaigos, jau matau, kad tokios klaidos pranešimo negaunu, pasižymiu, iš karto matom, nesikeičia, nes jie yra užrakinti, keičiasi, nes yra užrakinti. Antra formulė lygiai tokia pat, tik tai atitinkamai lygu, jau konkretus duotas skaičiai, 2, tai reiškia taip ir darau, 2 dauginu iš reikšmės, plus 5 padauginta iš geltonos reikšmės, tai yra žalios, plus atitinkamai blue reikšmė ir visa tai apskliausta, kadangi kaip ir matematiką aš pirmą turiu sudėti, o po to padalinti iš 8, tai skliaustai yra būtini, nukopijom formulę, gaunam rezultatus. Dabar toliau, vėlgi, rezultatai turi būti suapvalinti iki sveikojo skaičiaus ir aiškiai pasakyta, kad formuliai turiu naudoti apvalinimo funkciją. Tai reiškia, kad aš turiu va visą šitą rezultatą suapvalinti, naudojant apvalinimo funkciją round. Nes prašo būtent apvalinti su funkcija round. Prisimenam, kabletaškis turim nurodyti, kad šitą skaičių apvalinsim iki sveikųjų skaičių, tai bus 0. Ir jeigu dabar nukopijuosiu, matysiu, kad štai nebeturiu po kablelio, tą patį padarau su antra funkcija, naudojam round, skliausteliuose imam šitą skaičių, kabletaškis, kiek apvalinsim, 0 skaičių po kablelio, nukopijuoju rezultatą, taip pat gaunu tokio, kokio reikėjo. Gerai, grįžkim prie skaidrių. Dabar kur dažniausiai moksleiviai daro klaidas, aš truputėlį pakomentavau, bet greitai prabėkim, tai yra, be abejo, jeigu atjungtas internetas mes neturėsim, labai reikia įdėmiai paskaityti ir pagalvoti, ar reikia naudoti round, ar reikia naudoti trunk. Jeigu sako atmetant trukmeninę dalį, naudojam funkciją trunk. Jeigu sako suapvalintas iki sveikojo skaičiaus ir naudoti apvalinimo funkciją, atitinkamai turim naudoti roundą. Taip pat, jeigu prašo suformatuokite langelius, tai ne funkcijos reikia, o reikia atitinkamo skaičiuko, kuris formatuoja, tai rodžiau užsiėmimo pradžioj. Taip pat atkreipkite dėmesį, kad jeigu pasakyta, kad paskaičiuokite, ir paimkite reikšmes lygias G1 langelė. Tai reiškia, neturėtumėm rankiniu būdu įrašyti kažkokio dvietuko, o nurodyti langelio adresą G1. Ir jeigu reikia užrakinti. Koordinatės vėlgi neužrakinam, tempiam, gaunam klaidas. Nu ir šitoj lenteliai sudėjau paskutinių 6 metų iš formulių, ko buvo prašoma egzaminuose. Tai be abejo, skirti ar reikia suformatuoti, ar reikia suapvalinti naudojant round, ar reikia atmesti naudojant trunk. Iš paprastų funkcijų reikėjo panaudoti, kaip matėt, max, average, count, min, sum. Iš atrankinių dažniausiai yra ifas plus count ifas. Bet
nieks negali būti užtikrintas, kad nepaprašys su sumifu ko nors susumuoti. Ir be abejo, žinoti absoliučias santykinės koordinates ir jas naudoti. Dabar, jeigu paimsim praeitų metų būtent statistinę analizę ir tą pirmą dalį, nes šiandien seminaras skirtas pirmai daliai, tai pažiūrėkim, kur mokinukai klydo naudodami funkcijas. Tai jiems sekėsi pakankamai gerai, net 42% surinko 11 taškų iš 11, tai reiškia surinko maksimumą, 22% suklydo vienoje vietoje ir prarado vieną taškelį, ir po to maždaug apylygiai pasiskirstė tas taškų išsidėstymas. Tai jeigu paimti atskirus kriterijus, tai vienas, trys kriterijus buvo būtent reikėjo panaudoti koordinatę B1, ir čia tikriausiai buvo įrašytas skaičiukas, atkreipti dėmesį, jeigu prašo koordinatės ją panaudoti. Taip pat 33% šitą užduotį 1, 2, 3, kur paprašė pateikti 10 tikslumu ir tam panaudoti langelio formatą, vėlgi tikriausiai ne tai padarė ir nesuformatavo. Ir 3.3 užduotėlė, kur paprašė nurodyti veiksmus, kabutėse didžiausia C3, tai šitoj vietoj vėlgi nenurodė greičiausiai langelio koordinatės arba suklydo užrašydami kriterijų. Tai tiek būtų mano iš teorinės ir tos pirmos dalies. Noriu priminti, kad antroji daly aš pasakosiu apie atranką, rikiavimą, diagramas bei nustatymą antraščių poraščių, ir dažniausiai moksleiviai šitose dalyse daugiau klysta negu parašydami formulės. Nes formulės arba tu žinai ir parašai, arba tu nežinai ir neparašai, nu galbūt dar suklysti skaičių, skaitydama sąlygą. Čia tiesiog reikia nesustresuoti ir sąlygą skaityti. Taip, tai liko klausimai ir dabar norėčiau išgirsti klausimų, jeigu tokių turit. Gerai, jeigu klausimų neturi, tai dar primenu, kad bus 3 praktiniai seminarai, kada mes ne tik kaip dabar teoriškai pažiūrėsime, bet spręsime, konsultuosimės būtent užduotėlės. Ir šeštadienį tikrai kviečiu prisijungti prie antros seminaro dalies, kur paimsim klausimus, rikiavimas, filtravimas, atranka, diagramų darimas, kur klaidų dažniausiai būna jau daroma daugiau. Tai kas klausimų neturi, norėčiau palinkėti gero vakaro ir tikiuosi jūsų sulaukti šeštadienį. Ačiū tada, kad dalyvavot.